Labas rytas iš pamiškės. Šį kartą ne bushcraftas. Tai grįžau biškį prie ragų temos. Pirmas išėjimas. Pašalė. Žemė kieta. Todėl ieškotojams patogu su transporto priemonėm varinėti. Tai parodysiu, kokias autostrados pamiškiai. Va, visos pamiškis atrodo va tai va. Jau taip nuvažinėta čia, kad be komentarų. Tai iš Kauno, kol atsibeldžiau, prašvyto. Mašinai dar kažkas nutiko, gal lėtint greitį. Tai prieš 7 prie miško buvau, tai aš manau, kad jau čia tikrai pravažiuota. Tai teks lyst miškan kažkur, miškutė atitolsiu. Žiūrėsim, čia tokia man labiau kaip žvalgyba. Bus, nebus kažko. Būtų gerai pirmą išėjimą atsidaryti. Tai žodžiu, tik pradėjau eiti palaukiam, maršrutą savo apgalvojęs ir žiūriu iš priekio pusdžipis kažkoks. Pamiškėm, pagrioviais. Viską pravažiavo ten, kur buvau numatęs eiti, tai lendau į mišką. Kadais buvusi sodyba. Bet ant vatos sniegelio, kurio čia vos matėsi, jau mačiau žmogaus pėdsakus. Ople, ir vilkiukai paskui elnius vaikštinėja. Pėdas senesnės. Va. Bet kažkiek kavalierių yra, požymiai vienur kitur matosi. O, tokie vaizdeliai. Biržės. Dar viena buvo sodybvietė. Bet ji niekada nebuvo tokia didelė erdvė, kaip dabar atrodo. Nes viskas aplink iškirsta. Dar pernai visur vaikštinėjau, o šiemet aplinkui bent 4 didžiulės biržės. Šiaip tai žvėrių miške kaip ir yra, nes va tokie nutrypimai visokie, tai ne vienoje vietoje užtikau. Vaikštų vat ir galvoju, kad yra dalykų, kurie ragų paieškose nepatinka, erzina, ar kaip čia pasakius. Tai
Pavyzdžiui, biržės ištisai miškuose, kirtimai ant kirtimų. Ir tada, mano galva, brandžių ir pribręstančių patinų skaičius miškuose. Ir dar vienas dalykas, kas šiuo metu laiku kitus turbūt džiugina, o mane miškuose kapitaliai erzina, tai saulė. Nu, jeigu saulėta diena, tai man lygų nesėkmė diena. Prieš saulę einant realiai nieko nesimato, viskas blizga. Pastovi prisimerkęs, ypač jeigu biržėse. Ir aš įsivaizduoju, kad esu gyvenime taip tikrai ne vieną ragą praėjęs. O krūmas, kai ištarkuotas visas. Daug šiandien išvirtusių drebulių apėjau, bet va. Opapa. Čia ne mano. Ne šiandienykščiai, bet vakarykščiai gal. Už vakarykščiai maksimum. Reiškia, yra tikinama, greičiausiai vakarykščiai. Nes šiandien sekmadienis, vakar buvo šeštadienis. Nu viskas, keliauju į pakraštę. Kaip ir pabaiga čia mano ieškojimo. Tai šį kartą prisijungė ir jaunasis ragų ieškotojas. Aistis, bandysim pasivaikščioti. Žiūrėsim, su mišką susipažinsim galbūt. Taip. O. Žiūrėsim. Kaip čia mums seksis, jeigu ką rasim, tai žodžiu, bus, ne tada? Einam. Va čia va, pavyzdžiui, pradžiamokslis jaunam ragų ieškotojui yra trinta elnio patino su ragais, bet jau čia ne šiemet. Senesnis trinimas. Tai va, reiškia, matai, nešviežas, jau patamsėjęs. Ne šiemet trinta. Tai žodžiu, mes kaip tikrai pramogautai nespėjom į mišką įlyst. Iš karto valgyti užsinorėjom. Tai gal bus geras ženklas, o gal ir ne? Matysim. Tikėkimės. Šviežio šerno guolis. O. Oi. Ženklai kol kas jaunų patinukų. Ką? Šimtą ragų esu radęs. Čia senas labai patrinimas, taip? Esu radęs daug daugiau nei 100 aistį. 1000. Nu, 1000 gal ne visai, bet netoli gali būti. Čia negilu? Ne. Svarbu neišdrypta, ne? Jau. Va, vyrui iki pusės provėžos. Taip.
meilė miškam. Tokia bloga. Taip yra demonstruojama. Su traktorius turėjo važiuoti, kad tai viską išvaryti. Čia timberis, kuris traukia medieną. Ohoho, kokie plotai. Na jo. Labai čia daug nupirto medžių. Čia prieš kokius gerus 4 metus, gal 20 ar 21. 21. Tai čia buvo visas miškas elnių nugyventas. Patinų ragų prisirinkau, vieni iš geriausių prisiminimų. Čia gal kokia druska saužykla buvo. Bet kažkaip taip viskas neatrodo šviežiai. Kaip kad būtų žiemos pradžioje kažkada. Šnaurota. Nu, yra elnio pėdsakai praeiti. O, drebalė šviežiai apgliaužta. Tai kad mano porininkas jau pavargo. Baigė matyti, kur elnių žymių yra. Jis jau norėtų į mašiną keliauti. Va, vienas ragų ieško medžių viršūnėse. Na, buvo, nebuvo tų ragų. Gerą pusdienį pasivaikščiom. Ne, bet be radybų, bet užtat Su pasivaikščiojimu. gerai laiką praleido tėtis su vaiku. 10-metis jau pats tas amžius, kai gali pradėti. Jau pusę dienos gali atvaikščioti, jeigu užtenka. Aš savo ragą radau gal 12 metų savarankiškai. Aistis yra vieną radęs tokį aplūžusi, begrybaujant. Na bet va, viskas, pabuvom, apsižvalgiam, elnių nelabai radom, vienur ir kitur prabėgta yra, bet nekaži ką. Tai diena ir tokia ir baigta. Labas rytas, iš ragų paieškų. Kovas beveik įpusėjo, bet aš čia dar tik tai kelintą kartą šiemet kažkaip taip nepagaunu upo. Prašvyta nesenai, šalna tokia, žemė nuklojau, tai žvarboka. Nu va, tai tikiuosi šiemet bent vieną šviežų ragą rast, nes niekada taip mažai nebuvau radęs, tiksliau kol kas nieko neradęs. Na viskas, žiūrėsim, kaip čia seksis, bandysim. Visos pamiškės va taip nuvažinėtos, kur beičiau. Ten va už to miško kampo rapso laukas buvo. Tas pats visur. Aš asmeniškai ant laukų visiškai neturiu laimės su ragais. Nu būna, kad į sezoną vieną kitą rasdavo, bet retai. Tai dažniausiai rytais palaukiam painu tik tam, kad apsižvalgyti, kiek pėdsakų, kiek kartų elnių išeita ir neriu į mišką, o ten jau sėkmės ir patirties reikalai. O. Mirties vieta, ko gero. Kojos mėtose. Sutapimas ar ne, bet va šitą proskina ir ten palaukiai bokštelis stovi. Bet kitų kūno dalių nėra, tik tai kojos.
Aha. Nu, taip lyg ir būta elnių. Čia tokia vieta užėjau. Pagyventa. Palaužyta. Bet. Kažkaip dažniausiai būna užeini vietas, kur atrodo, wow, turi ragas gulėti. Ir jo ten nėra. O būna kažkur ten, kur nelabai tikiesi. Oho, ką išmauruota. Va, šeris elniai jau. Ai, kodėl rago nepaliekat? Nublemba jau gražias vietas, čia patrainita visur pagyventa. Žmogus pėdsakų pipipiu kol kas neužmačiau, bet va rago nėra. Nu ką, būsiu atsidaręs, va ten iš to eglyno išlindau. Čia yra toks kelias nevažiuojamas ir čia griovys. Šalia, tai išlindau. Pradėjau eiti. Ir kai tik tam eglyne elnius, mačiau 4. Iš kurių vienas dar su visai gražiais ragais. Ir čia kaip išlindau, pažiūrėti, kur elnių čia atėjo. Biškį paėjau. Ir žiūriu, guli kažkas. Nu toks labai jau šviesus. Ne per didelis. Nu ką, keliam. Opapa. Nu, šiandien kovo 11. Kaip tokiam metų laikui tai kuklokas tikrai labai jau šviesus. Tai... O kvepia. Rožė balta, graži, kairė pusė 1, 2, 3, 4, 5 šakas. Kol kas karūna dvišakė, bet šitą elnę aš dar nenurašyčiau. Čia tokia plokštumėlė, greičiausiai ateity iš šakos. Svarbiausiai, kad čia ką tik prieš randant ragą 4 elniai man prašoko tokią liniją. Spėjau su žiūronus priglaus, pamačiau paskutinis, tai buvo su ragais ir tikrai dar daug geresniais negu šitie. Ir tamsus, ir šakoti, o šitoks jau pametęs. Tai va, tai galim sakyti, kad elniai užvedė ant rago. Kovo 11 tik tai atsidarau, tai aš net nežinau, ar kada taip yra buvę. Paprastai dar vasario mėnesį visada atsidarydavau su ragais, bet nu tokie metai, nepadarysi. Geriau vėliau negu niekada.
Nu va, tokios vietos žvėris traukia. Čia būdavo neišbrendama, o dabar dar kovo mėnuo jau viskas sausa. Taip, blyn, kažkas ten gražiai guli. Jau buvau viltį be prarandas. Einam arčiau. Labai įdomiai nukrytas. Nežinau, kada tai pasiradęs paskutinį kartą. O užsižiupsojau, tai va šitą daiktą va. Čia yra medelio apsauga. Ir taip kažkaip kilsta akis. Ir tada, ką gražiai. Ui, nukrytas. Va, jisai čia. Stovi smygęs. Iš toliau galvojau, kad bus atsirėmęs į kažką. Tada gam. Nelabai blatnas. Bet čia išvaikščiota ieškotojai tai... O! Vaikitai! Tadam! Antras čia pat. Visą porą. Geras. Nusipurtęs visą porą. Nu ką, reikia pasimti juos, traukti. Brač. Gerai smygęs. O, vienas. Eisim dabar kito. Kitas. Jau, kitą. O. Gražus. Nedidukai. Tuoj sudėsim abudu į vieną vietą. Nu va, sugulė porykė. Šiaip nedidelė. Nedidelį žagiukai. Tai paimsim abudu į rankas. Nu va. Įdomus toks elnias. Trumpi ragai. Neploni. Nu čia bus kokie 4-5. Nu va, jeigu jis gyventų, tai čia būtų visai rimtas egzempliorius, aš manau. O ar gyvens? Ar gyvens bus matyt. Vieną paragėtai visiškai krūvina, bet kraujas jau padžiūvęs. Ir kvapo nelabai. Aš manau, kad jie čia jau pagulėjo kelias dienas. Gera diena. 3 šviežas ragai. Senai tai buvo.
paieškų rezultatas. 3 šviežas. Skaitau, kaip per vieną dieną 3 šviežas randi, tai yra labai gerai. Viskas, dienos apibendrinimas. 3 ragai. Tai pirmas. Šitas tai gerai medžių kvepia, bet toks, kukliausias iš visų 3. Ir šviesas labai. Ir virš karūna dvišakė tik tai. Šį čia jau gražiau. Čia reikalai rimtesni. Šitas tai man toks perspektyvus elnės. Tai po gerus 2 kilogramus. Po 2,2 kokie, 2,1 kažkas tokio. Nėra didelė, bet radybos. Tai va, žodžiu, viskas, kažkiek dar šiemet ieškosiu, kol kas tiek, vieną dieną su sūnum biškį pasivaikščiam, tokia apžvalgėlė, o šiandien jau vienas rimčiau padirbėjau. Tai visiems gerų radybų, kas ieško, o kas domisi, pamėginkit ir iki kitų kartų, dar sugrįšiu į mišką.